Brangus broliai ir seserys Kristuje, tęsiasi mūsų advento kelionė. Štai atėjome iki džiaugsmingojo sekmadienio, šiandien uždegame trečiąją advento vainiko žvakę. Kalba ta žvakė mums apie tą džiaugsmą, kurį piemenys patyrė, pamatė, sužinojo, kad pasaulis neliko be gelbėtojo, gelbėtojas atėjo, Dievas atėjo gelbėti mūsų. Ir šiandien skaitiniuose girdime apaštalo Pauliaus laišką, kuris labai ir paguodžia, ir taip pat prideda daug prie to džiaugsmo. Štai skaitau: pats ramybės Dievas iki galo jūs tepašventina ir teišlaiko tobulą bei nepeiktiną jūsų dvasią, sielą ir kūną mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus atėjimui. Tasai, kuris jūs šaukia, yra ištikimas, jis ir įvykdys. Taigi Paulius kalba, kad mes visi žvelgiame į ateinantį viešpatį, kuris tikrai viso blogio nugalėtojas buvo, yra ir ypatingai bus, kai apglėbs visą mūsų pasaulį savo meilės ugnimi, save patį dovanos pilnai pasauliui, kuris iki šiol nėra dar pakankamai brandus, kad priimtų viešpaties pilnatvę. Ir ypatingai čia mane džiugina, mūsų džiaugsmo priežastis yra, kad apaštalas sako, jog šis ateinantis viešpats, mes nesam tik stebėtojai, kurie laukiam nežinodami, kas bus, jis pašventina mūsų dvasią, sielą ir kūną, kitaip tariant, visą žmogų, vidinį ir išorinį žmogų. Jis ateina ne vien tik priešais mus, mūsų akivaizdon, bet jis ateina, artinasi ir mumyse. Susipažinome su viešpačiu, atidavėm jam savo gyvenimą, kiekvienais metais atnaujiname krikšto pažadus ir štai keliaujame su viešpačiu, kuris mumyse vis labiau įsteigia savo karalystę. Tad tikrai tas būsimasis viešpaties atėjimas nėra mums baisingas, nes yra mums savas. Mumyse besiskleidžiantis viešpats mus daro Dievo karalystės žmonėmis. Ir tikrai paguodžia apaštalo tie paskutiniai žodžiai, kai jis sako: tasai, kuris jūs šaukia, yra ištikimas, jis ir įvykdys. Mano paties jėgoms neįmanoma ši kelionė. Tiesą sakant, mano paties jėgoms net adventas neįmanomas, aš tiek įsiblaškęs, tiek mėtomas į šalis, bet kiekvieną akimirką, kai sustoju ir atveriu savo širdies duris viešpačiui, kad jis darytų savo darbą manyje, duodu viešpaties dvasiai erdvės. Gyvenime daugėja Dievo džiaugsmo, to džiaugsmo, kurį piemenys taip apsčiai patyrė, ir to džiaugsmo, į kurį bažnyčia šį trečiąjį advento sekmadienį mus ir kviečia. Tad ramybės, džiaugsmo viešpats arti.